kokio oro aš pasistačiau palapinę. Nu, vakar jau vakarą nelabai matėsi. Čia jau ryte buvo šluotės, bet nespėjau nufilmuoti. Nacionalinis parkas Una. Krioklių va tokių yra. Čia va įėjimas, bet iki to krioklio dar. Nu, čia būtų 14 km. Hallo. Visada jie kartą la kartą. Ja. Thank you. Nieko pakeliui nebuvo nuo mano nakvynės vietos. Dar buvo įkalnė. Dar laukia įkalnė, tai pusėmiau kavos, tai tradicinė čia skaitosi tabos, nes aš šiaip skaičiau apie tai, kaip jie ją pateikė, tai greit išgersim. Cukrus, pienas, kava ir labą rytą. Po 4 valandų minimo pasiekiau jau miestelį. Kavos pasiemau, atsigert pasiemau, vatogą pasiemau. Visi pipsina, tik vis neprigaunu su kamera. Palaikymas Bosnijoje ir Hercegovinoje didžiausias iki šios dienos. Šešios valandos vakaro, 2 valandas dar tikrai paminsiu. Sarajevas praktiškai 200 km.
miestelio apie 10 km, po to vėl įkalnės. Tai reikia kažkaip prieš tą miestelį maždaug šiandien ir įsikurti. Tai dabar jeigu yra taip, pusė 8, nu tai pats tas. Ir to vėl įkalnės. Tai šiandien tikrai bus daug didelis sukilimas. Dabar jau yra 140. Nesuprantu, kodėl šita kortelė neveikia. Man irgi neveikia tas internets, kai kortelė įdėjo, bet aš daviau tai darbuotojai, tai jinai kažką ten nustatymas pakeitė, bet aš nemačiau, ką pakeitė. Sim, dabar pabandėm įdėti kitą ir viskas veikia. Tai labai labai įdomiai, nors šiaip jinai turėtų veikti. Pasipildžiau internetą šiandien už 2 eurus, 4 GB. Užtrukau degaliniai apie pusvalandį daugiau. Tamsta, bet darbuotojas mane išgelbėjo su SIM kortelę ir internetu, davė nemokamai, įsivaizduojat. Tai aš jam palikau, kiek turėjau monetų šitų. Nes nenorėjo, kad aš mokėčiau. Sakau, galiu dar kažką pasiūlinu, kad čia nupirbėt. Bet tai labai labai džiugu, nes jie labai labai palaiko. Ir sakė, kad yra čia kempingas. Bet aš sakau, nenoriu kempingą, sakau, kur galiu pernakvoti nemokamai. Tai sakė, grįžti šiek tiek atgal, čia į kairę nusukti ir ten bus prie ežero, kur tiesiog gali pernakvoti, važiuojam, žiūrim, ką turim. Nes tiesiai aš nebegaliu važiuoti, ten jau miestas, įkalnės, kilometražą turiu pakankamai. Jisai kalbėjo apie šitą tikrai vietą. Čia ir stovyklausiu, kito pasirinkimo neturiu. Mano palapinės koliukas sulūžo, tai visada dabar kas vakarą pinioju su izolke, nes kitaip labai žemainai būna. Čia dabar yra dar žmonių, bet o ką daryti, ir čia galima bus išsipraus dar. Tai labai gerai. Labanaktis.